Labas rytas. Aš tikrai tikiuosi, kad Viešpats kalbės tau šiandien ir galbūt turės labai ypatingą tokį susitikimą su tavimi. Šiandien mes turėsime šventąją komuniją vakarienę, kada mes švenčiame Kristaus auką už mus ant kryžiaus ir tai yra susitaikymo stalas. Mes tęsim pamokslų seriją, kuri vadinasi gyvenimas kartu. Ir jeigu jūs svečiuojatės, tai mes bažnyčioje dažnai einam per tokias per mėnesį ar du mėnesius vieną temą. Ir norim iš tiesų, kad tai, ką mes girdim, tai, ką mes išgirstam, priimam, kad tai pakeistų mus. Ir mes pirmose dalyse kalbėjom, kad bažnyčia nėra žmogaus rankų darbas. Bažnyčia Dievas pradėjo per savo sūnų Jėzų Kristų. Ir bažnyčia prasideda nuo to, kai žmogus susitinka su Dievu ir paskui jisai suranda kitą brolį, sesę. Mes esam vieno tėvo vaikai ir meldžiamės tėvę mūsų. Ir kai mes taip susitinkam, mes būdami kartu esam tos Dievo šventyklos ir mes bendraujam jau truputį kitaip, kaip bažnyčia. Ir tam, kad bažnyčia veiktų gerai, jinai turi, kiekvienas žmogus turi turėti savo vietą su Dievu, turi turėti tą kėdę. Prieš kelias savaitės aš kalbėjau, kaip yra svarbu mums turėti tą susitikimo vietą su Dievu, kur tu atsisėdi ir esi paskyręs laiką pabūti su Dievu. Nes tai, kas įvyksta tavo kėdėje su Dievu, tavo buvime su Dievu, tu tai išsineši išorę. Ir kai mes ateinam į bažnyčią, jeigu mes nebuvom su Dievu, jeigu negirdėjom jo balso, tylaus, ramaus balso, jeigu mūsų protas nebuvo atnaujintas Dievo žodžiu, tai mes tiesiog mąstom labai natūraliai, nu, kaip žmonės. Sprendžiam apie žmogų pagal jo išvaizdą, kaip jis kalba, jis mums patinka, nepatinka. Vyras, moteris, išsilavinęs, neišsilavinęs. Ir mes labai taip natūraliai žiūrim. Ir susirinkę labai dažnai galim nepamatyti Dievo, nepamatyti jo veikimo tarp mūsų. O tas buvimas tiesiog kaip to akmens įdėjimas, mes sakėm apie prioritetus. Kiekvienas turim 24 valandas, mes įdedam tą laiką, pabūnam su Dievu. Ir jau kai mes išeinam iš tos vietos, tai dengia mus tas buvimas, jis dengia mus, mūsų visą būti. Ir žmonės dažnai gali užuosti. O, jisai buvo su Dievu. Aš jaučiu, kad jis meldės. Mokiniai žiūrėjo į Jėzų ir sakydavo, o, jisai kalba su jėga. Jėzus melsdavosi, žmonės pagydavo. Ir mokiniai sakydavo, pamokyk mus melstis. Ir toliau, kai mes jau sueinam kaip bendruomenė, kai mes būna mažose grupelėse, namuose susirenkam, mes irgi negalim natūraliai tik tai mąstyti. Negalim taip, tik susibėgti arbatos gerti ir draugiškai pabendrauti. Kai mes sueinam kartu kaip krikščionis, mes irgi mokomės, meldžiamės ir bendraujam. Bet bendravimas dažnai yra tokio dvasinio pobūdžio. Ir praeitą kartą aš kalbėjau, kaip, kokias dovanas mes galim duoti vienas kitam. Ar pamenat? Kokias, kas pamenat? Romumo dovana, liežuvis. O čia pirmų. Ir pirmų neturim, pirmam suolė. Mes kalbėjom, kaip svarbu mum būti romios dvasios, nusižeminusiam, laikyti kitą aukštesnį už save. Aš kalbėjau, kaip man padeda tiesiog, kaip būnu pokalbį, dažnai tiesiog nulipti laiptais. Aš savo prote taip jaučiu, aš nulipu laiptais. Aš esu mažesnis, mažiau suprantu. Ne viską žinau, neturiu ką pasakyti šiam žmogui. Ir aš tiesiog stengiuosi nusižeminti prieš jį ir nulipti laiptais, būti tame lygiai, būti žemiau. Bet kita dovana yra sulaikyti liežuvį, kad mes neapkalbėtumėm savo brolių, sesių, nebūtumėm kritikai, nebūtumėm teisėjai, nes tai mūsų sutepa. Tai mūsų sutepa. Ir kita tarnystė buvo buvimo šalia kito žmogaus. Kai mes esam šalia kito žmogaus, pasiruošę išklausyti, nusižeminę, įvyksta dažnai stebuklas. Įvyksta toks širdies
susijungimas, toks artumas, kurio žmogus labai trokšta. Ir jis vyksta tarp vyrų, moterų, tarp vyro ir vyro, kada mes turim gilų rūpestį, gilų tokį norą susijungti, padėti, palaikyti tą brolišką, tokią brolišką meilę. Ir šiandien aš noriu apie dvi tarnystės pakalbėti ir pabaigoje skirti laiko visiems pabūti su Dievu. Aš labai tikiu, kad Viešpats šiandien kalbės tau. Aš žinau, kad jis man kalbėjo ir kalba, kai aš ruošiuosi, kai einu prie tam tikrų minčių. Ir tikiu, kai mus Viešpats veda kaip bendruomenė, jis nuveda prie tam tikrų dalykų, kur mes kartais turim ir susitvarkyti. Bet kai kuriuos iš jūsų ilgą laiką kamuoja besikartojančios nuodėmės. Kai kurie iš jūsų turit naštas rūpešius, kurių nenusikratot. Ir jūs save smerkit, gyvenat kaltėjai. Dievas nori jūs išvaduoti. Jis yra stiprus ir galingas. Komunija yra tas susitikimo, tas stalas, kur mes imam jo kūną ir geriam jo kraujo, kaip jisai sakė. Ir šventoji dvasia kažką padaro mumise, kai mes valgom duoną ir geriam iš tos taurės, mes susitinkam su Kristumi, su gyvu prisikėlusiu, kuris yra čia, kai mes esam kartu. Dvi tarnystės, kurias paminėsiu. Pirmoji yra Dievo žodžio tarnystė. Dievo žodžio tarnystė. Štai Efeziečiams 4 skyrius. Apaštalas Paulius rašo. Ir jis paskyrė vienus apaštalais, kitus pranašais, evangelistais, ganytojais ir mokytojais. Kodėl? Kad išlavintų šventuosius tarnavimo darbui. Kam? Kad išlavintų šventuosius tarnavimo darbui. Kokius šventuosius? Visus tikinčius. Kai yra vadinami šventieji, aš dar kartą gal pakartosiu Lietuvoje, nu, į šventumą žiūrim taip labai pagarbiai, bet tokia ir nepasiekiama kažkas tokio yra, ne? Tai šventas žmogus reiškia kaip ir šventinis rūbas, atidėtas kažkokiam tikslui. Šventai. Vakar turėjom Agapį, mūsų bažnyčią, 17 gimtadienį. Mes šokom, linksminomės, dainavom, buvo gera, bet daug kas atėjo pasipuošę su šventiniais rūbais. Kai sako, jūs esat šventi, reiškia, mes esam atskirti Dievui. Mes esam paskirti jo tarnystei ir mes gyvenam šviesoje, nebe tamsoje, nebe nuodėmiai. Norim vykdyti jo valią ir jo tikslus. Tai reiškia šventi. Ir sako, jis paskyrė tam tikras dovanas bažnyčioje, kad jie išlavintų šventuosius arba tuos, kurie yra paskirti vykdyti jo valią, kurie kaip krikščionys meldžiasi Tėve mūsų, tiesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė ir tiesie tavo valia. Tai va, visiems tiem, kad jie būtų išlavinti tarnavimo darbui. Kristaus kūno ugdymui. Kas yra Kristaus kūnas? Bažnyčia. Tai yra nariai. Tai yra bažnyčios dalis, žmonės. Kad jie būtų ugdomi, kad jie būtų pakelti. Ugdomi nereiškia žeminami. Nereiškia menkinami. Nereiškia apkalbami. Reiškia pakeliami. Kad jie pakeltų. Kad jie sustiprintų. Kad jie padrasintų. Kol mes visi pasieksime tikėjimo vienybę ir Dievo sūnaus pažinimą, tobulai subręsime iki Kristaus amžiaus pilnatvės saiko. Kad daugiau nebebūtume kūdikiai, siubojami ir nešiojami bet kokio mokymo vėjo, žmonių apgaulės, gudrumo, vedančio į paklydimą. Bet kalbėdami tiesą meilėje, auktume visame kame į jį, kas yra galva Kristus. Taigi mūsų pašaukimas, mūsų darbas yra vienas kitą ugdyti ir kalbėti tiesą su meile. Tiesa, Dievo žodis mums apibūdina tikriausią realybę. Ir tarnystė, apie kurią mes kalbam, nėra, ką dabar aš darau. Aš esu pastorius, esu išventintas tokiai tarnystei tarnauti Dievo žodžiu. Ir kai kurie Lietuvoje sako, nu tai kunigo darbas ir Lietuvoje katalikų bažnyčia kaip didžiausia, yra, turi tokią tvarką, kad kunigas administruoja, pateikia sakramentus arba Dievo apsireiškimo tokie ženklus, kur Dievas pasireiškia. Protestantiškose bažnyčiose nuo Liuterio ir už 2 metų švesim 500 metų jubiliejų protestantiško judėjimo, buvo viena tokia stipri labai mintis, kurią Liuteris buvęs, buvo katalikų vienuolis
jisai suprato, kad kiekvienas žmogus yra tarsi kunigas, kad kiekvienas tikintysis turi tarnystį. Ir taip prasidėjo toks judėjimas, kad žmonės gali patarnauti vienas kitam. Ir mes kalbam apie tą tarnystę tikinčiojo žmogaus kitam tikinčiajam. Kas iš jūsų į seminariją ėjot? Ne vieną nematau. Tai dabar galėtum sakyti, aš diskvalifikuotas, aš negaliu to daryti. Va čia būtent ir yra pasakyta, kad tikintieji turi tarnauti vieni kitiems. Vieni kitiems. Kalbėti tiesą meilė. Tai tu gali pasakyti, aš esu tarnas, paskirtas tarnauti kitiems. Kažkas man pritarė. Aš esu tarnas, paskirtas tarnauti kitiems. Aš žinau, kad daug kas iš jūsų taip nemastot. Kai ateini bendruomenė, dažnai galvoji, nu, aš noriu kažką patirti, aš noriu kažką gauti. Ir iš tikrųjų, ypač jeigu nesi pabuvęs su Dievu, nesi susitikęs su Juo, jeigu džiaugsmo, ramybės nėra tavo širdy, tu ateini ieškodamas tų dalykų. Ir bendram susirinkime, tu nori tai gauti. Ir Dievas ateina ir Jisai duoda mums tai. Bet Jis nori, kad tu ir išmoktum būti su Juo ir ateitum ir galėtum kitam padėti. Ir tai yra žodžio tarnystė, kad kalbėtume tiesą meiliai. Kad Dievo žodis laisvai tarnautų tarp mūsų, mes turim mokėti klausytis, turim norėti vienas kitam padėti ir turim būti pasiruošę nešiot naštas, kito žmogaus naštas. Tai yra tarnystė, kuriai mūsų Viešpats yra paskyręs. Viena, ką turim tokį savo pripažinti, ir net jeigu tai yra mūsų kultūros dalis, tokia tolerancija arba net abejingumas. Eduardas dažnai sakydavo, tolerancija iki absoliutaus abejingumo. Man tai labai yra įstrigę. Tolerancija iki absoliutaus abejingumo. Ir kažkas man pasakė, kad priešingybė meiliai nėra neapykanta, o abejingumas. Nes neapykanta kartais yra taip da maloniau, taip to trenkiai snukiai ir tu gal, žinau, kas mano priešas. Bet kai tau tyloji, kažkaip ignoruoja tave, tavęs nemato, tai žaidžia labai stipriai. Psichologiškai kalbant, tai turbūt vienas žiauriausių įrankių, kurį žmogus gali naudoti. Tylėti ir ignoruoti kitą. Tai yra bjaurus įrankis, jis labai žaidžia. Žiūrėkit, kai Kainas, pirmieji čia vaikai, žmonių vaikai, Adomo vaikai, Kainas ir Abelis, kai Kainas užmušė savo brolį, Dievas prieina prie jo ir sako, kur tavo brolis? Ką jis atsako pradžios 4:9? Argi aš esu savo brolio sargas? Tu man pasakyk dabar, kaip turėtų veikti visuomenė? Kokia visuomenė būtų sveikesnė? Ar tie žmonės, kurie masto, aš esu savo brolio sargas? Ar tokia visuomenė, kur sako, ne mano daržas, ne mano pupas, pasiuskit jūs, jeigu ten, žinai, viskas miršta, ar ten kažkas dega, kaimyno namas dega. Dėduvėje, ne, mes juokaujam taip. Gaila, bet jausmas geras. Tai yra baisu. Tai yra baisu, tai yra tas toks abejingumas, kurio mes turim kaip bendruomenė saugotis. Dabar į save pažiūrėk labai, kokia yra tavo nuostata, kai tu ateini, ar tau rūpi kiti žmonės, ar tu nori jos išklausyti, ar tu matai, kas su jais dedasi. Ir čia nekalbu apie ekstravertus tik tai, kad čia ekstravertų pašaukimas. Aš kalbu apskritai, kad rūpestis jisai yra matomas. Mes turime būti tie, kurie sakom, aš esu savo brolio sargas. Jeigu mano broliui yra blogai, nu tai yra mano bėda, kaip ir santokai. Taip vyrai sakoma, jeigu žmonai reiks suknelės, tau reiks suknelės. Atleiskit, o kokias laimingas žmonas, kažkas net ploja. Vyrai, manęs nemuškit. Bet tai yra tiesa. Tai yra tiesa. Ne kiekviena suknelė yra būtinybė, moteris. Ne kiekviena suknelė yra būtinybė. Bet jeigu mano sutuoktiniui kažko reikia, jeigu mano broliui kažko reikia ir man to reikia, tai yra ir mano reikalas. Tokia turėtų būti bendruomenė. Tokia turėtų būti bendruomenė. Mes negalim būti abejingi. Žiūrėkit, ką Dievas per Ezekielį sako žydų tautai. 3:18. Jei aš sakysiu nedoreliui, tu mirsi.
bet tu jau kreipiasi į kitą žmogų, bet tu neįspėsi jo ir nepamokysi, kad jis paliktų savo nedorą kelią ir išliktų gyvas, nedorelis mirs dėl savo nusikaltimų, bet jo kraujo pareikalausi iš tavo rankų. Nu, labai rimtas paliepimas Dievo tautai, ar ne? Kad neliktumėm abejingi. Jis gal ir mirsis ir nueis, taip jis atsiskaitys už savo nedorybės prieš Dievą pats ir gal susinaikins, bet tai neturėtų būti tavo abejingumo pasekmė. Neturėčiau aš būti abejingas žmogui, kuris yra silpnas. Dabar dar grįžkim prie to klausimo, ar aš turiu valdžią kalbėti, ar aš galiu prabilti kitam. Labai dažnai yra baimė, ar ne? Ateiti ir kitam pasakyti, ką aš galvoju. Yra taip, esat susidūrę, ta baimė. Nes tave gal net neišgirs tave. Nu, viena, tai žmogus turi jausti ir žinoti, kad tu esi pasiruošęs jam padėti. Jeigu tu atėjai pamokyti taip iš savo aukšto bokšto, tokio ir iš viršaus, tai greičiausiai jis tą mato ir jaučia. Ei, tu tuoj susinaikinsi, ha, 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 ha. Nu, ne. Kada tu prieisi ir būsi pasiruošęs klausytis, kada tu prieisi ir kaip Jėzus būsi linkęs išklausyti, tu užsitarnausi teisę ir būti išgirstas. Kai tu išklausysi, kai žmogus pajus, ah, jis nesmerkė manęs. Jis nenori manęs pataisyti, tik jis nori man padėti. Jis kažką man nori pasakyti. Ir kiekvienas, kuris leidžia Dievo žodžiui pataisyti jį, gauna savo pagalbą. Kiekvienas, kuris leidžia broliui prieiti prie jo ir jį pataisyti, gauna savo pagalbą. Tas yra išmintingas žmogus. Bet mes kalbame vienas kitam, nes suvokiam, kad patys esam nusidėjėliai. Mes suvokiam, kad patys irgi gaunam Dievo atleidimą. Ir mums reikia tos malonės ir todėl mes atnešam tą malonę kitam. Mes galim drąsinti, nes suprantam, kad Kristus ragina ir mano brolį, ir mane eiti siauru keliu. Dėl to mes galim vienas kitą padrasinti. Mes galim perspėti, nes žinom, kada būdu esam linkę nepaklusti. Ar ne? Tu žinai, kaip tu nori kartais vykdyti savo valią. Ir tu žinai, kad brolis irgi jisai gali eiti į susinaikinimą. Todėl gali jį perspėti ir pasakyti, broli, man atrodo, šiuo metu tu eini į susinaikinimą. Nedaryk to. Stok. Bet mes galim būti ir švelnus, ir griežti, nes ir patys pažįstam Dievo švelnumą, esam ragavę jo švelnumą, kaip jis mum atleidžia. Kaip tu pradedi raudoti, kai viešpats priartėja ir tu matai, koks esi sugedęs, bet tu taip pat esi matęs ir Dievo griežtumą. Ir gali kitam būti griežtesnis. Bendruomenė, kurioje niekas nekreipia dėmesio į kito nuodėmę, nėra tikra bendruomenė. Bonhoferis, kurį cituoju per šią pamokslų seriją, štai ką pasakė, nėra nieko žiauriau už švelnumą, kuris paveda brolį jo nuodėmiai. Nėra nieko labiau gailestingo už griežtą pabarimą, kuris šaukia brolį nusisukti nuo nuodėmės kelio. Dievo žodis yra standartas mums. Dievo žodis yra mūsų teisėjas. Jėzus sako, aš jūsų neteisiu. Žodis, kurį jum kalbėjau, jūs įvertins arba nuteis. Žodis jūs įvertins. Ir bendruomenė, kuri nėra bejinga, yra palaiminta bendruomenė. Taigi praktiškai mes turime link to eiti ir noriu, kad kiekvienas iš jūsų prisimtume tokią atsakomybę. Mes galime tarnauti, mes esame pašaukti. Jėzus sakė, kaip mes dar turim tarnauti. Morkaus 10:42. Jėzus pasikvietęs juos, tai yra apaštalus, tarė. Jūs žinote, kad tie, kurie laikomi pagonių valdovais, viešpatauja jiems ir jų didieji juos valdo. Bet tarp jūsų taip neturi būti. Kas iš jūsų nori būti didžiausias, bus jūsų tarnas. O kas nori tarp jūsų būti pirmas, bus visų vergas. Jis kalba apie nusižeminimą ir valdžią tarnauti vienas kitam. Nori tarnauti ir to labai reikia. To labai bendruomenėje stinga, to labai reikia Lietuvoje, visuomenėje, bažnyčioje, žmonių, kurie nusižemintų tam, kad tarnautų. Ir toliau jis visai pasakė, mato 23:10, bet jūs nesivadinkite rabi,
tai yra mokytojas. Nes vienas yra jūsų mokytojas, Kristus, o jūs visi esate broliai. Matai, kaip Kristus pastato mus į tą vieną lygmenį ir sako, jūs galite vienas kitam patarnauti. Net neikit, kad va, dabar jis yra mokytojas, tai jis visus ir pamokys. Bet bendruomenė, kuri yra susijungusi, mes turime teisę vienas kitam kalbėti su meile, kalbėti tiesą. Ir turim tam būti ugdomi. Todėl nebūk abejingas, kai matai kitą žengianti kažkokiu klyskeliu. Ir kada pats jauti, kad esi kažkokioj tamsoj, nebeišeini, ieškok brolio, kuriam galėtum pasakyti, o kaip aš tavo atrodau iš šono? Ką tu galvoji apie mano kelią? Ar tu nieko nematai manyje, kas būtų keista? Ir jis galės tau pasakyti, tu suteiksi jam teisę tai padaryti. Ar suprantama šitas tarnavimas? Kad Dievo žodžiu patarnauti, atnešti Dievo žodį kitam yra didžiulė dovana bendruomenėje. Dievo žodį, ne tik savo nuomonę, bet atnešti Dievo žodį. Ir dėl ko turim skaityti Bibliją, pažinti ją, koks yra Dievo matymas, koks yra Dievo regėjimas apskritai, kaip mes turim elgtis, kaip tikintieji. Antras tarnavimas. Išpažintis. Čia mes turim pasimokyti iš ortodoksų arba katalikų bažnyčios, kur išpažintis yra daug didesnė vieta užima bendruomenėje. Bet tai yra labai labai svarbu. Išpažintis. Kaip tai vyksta? Yra kelios išpažintis. Yra asmeninė išpažintis Dievui. Yra išpažintis broliui, prieš kurį aš nusikaltau. Ir yra išpažintis kitam žmogui, kuriam aš nenusikaltau, bet tiesiog viešai išpažįstu. Štai Jokūbo 5:16. Jokūbas rašo, išpažinkite vieni kitiems savo nusižengimus ir melskitės vieni už kitus, kad būtumėte išgydyti. Va čia yra labai svarbi vieta, svarbi dalis tikinčiojo gyvenime. Išpažintis. Kada žmogus gyvena vienas, vat kai protestantiškos bažnyčios mes dažnai pabrėžiam tikinčiojo kunigystę. Kai mes sakom, kad tu stovi prieš Dievą ir tu pats esi kaip kunigas, Petras pavadino, sako, jūs esate ypatingi žmonės, šventa tauta, dieviška kunigystė. Visus jis taip pavadino. Ir mes turime vieną tarpininką, vieną kunigą, vyriausiai mūsų kunigą, Jėzų Kristų. Dievą ir žmogų, Jėzų Kristų, vienintelį mūsų tarpininką. Dabar paklausyk atidžiai. Kai mes nusidedam savo mintimis, mes geidžiam kažko, pavydim, esam išdidus, savo mintimis mes nusidedam. Tai liūdina šventąją dvasią. Dievo dvasia yra šventa. Ji yra tarp mūsų ir gyvena mumyse. Bet tai liūdina Dievą. Kai mes savo žodžiais nusidedam ir pasakom kažką bjauraus, tai liūdina Dievą. Kai mes pavogiam, kai mes pameluojam, mes kažką apgaunam, tai liūdina Dievą. Ir tai yra nuodėmė, kuri mus sutepa. Jėzus sakė, jūs esat mano vaikai, jūs esat apvalyti, nuplauti Dievo žodžiu. Jūs jau esat priklausanti šviesai, bet reikia, kad jūsų kojos būtų nuplautos. Pamenat, Jėzus plovė mokiniams kojas, pasakęs, kad jūs esat apvalyti, bet jūsų kojos susitepa. Dabar kas atsitinka bendruomeniai, kur išpažinties mažai labai yra. Nuodėmė, kuri yra neišpažinta, labai dažnai ir valdo žmogų. Ką aš mačiau, kada žmogus nesuvokia savo nuodėmės ir gyvena tamsoje, ta tamsa jį kontroliuoja ir valdo. Ir kartais žmogus prie jos taip pripranta, kad jam atrodo tai normalu. Galima būti vagiu ir galvoti, kad tai yra normalu.
suvokiam tai, ar ne? Vagis tarp kitko lenktyniauja, kas geriau pavoks ir daugiau pavoks. Ar jūs žinot, kad tai yra vertybė tarp kai kurių žmonių? Vokti ir gerai pavokti, ir daug pavokti, ir kažką kietą pavokti. Wow! Va čia yra vertybė, nu tu esi kietas. Kai kuriems žmonėms primušti kažką yra vertybė. Kai kuriuose gaujose tu turi nušauti žmogų, kad būtum pakrikštytas ir vienas iš savų. Susitepti rankas, kad galėtum būti susitepęs kaip ir visi kiti. Tada kitiem yra saugu su tavim. Tai žmogus gali irgi nuodėmiai priprasti gyventi ir tamsoj. Ir jam tai atrodys normalu. Galim išmokti geisti ir visiškai nepastebėti ir negalvoti, kad tame yra problema. Išpažintis sunaikina tai. Nes bendruomenė, kurioje žmonės neišpažįsta savo nuodėmių Dievui, vienas kitam, nėra taikoje vienas su kitu. Jeigu jie vienas kitą apkalba ir negali atsiprašyti vienas kito, jeigu jiems yra gėda, tai ta bendruomenė gyvena tokioj tamsoje. Ir žinot, kas atsitinka? Štai kas atsitinka su žmogumi. Jis ateina į tokią bendruomenę, išlovina, gėda, garbina Dievą, bet jaučias vienišas. Jis yra šventas šventųjų susirinkime. Ir jaučias vienišas. Tas vienatvės jausmas ir tikra bendrystė labai dažnai įvyksta tarp žmonių, kai žmonės yra visiškoje taikoje ir jie gali išpažinti savo nuodėmes ir būti nusidėjėliai tarp nusidėjėlių. Ir tai jau yra kitokia bendrystė. Šiandien, ką aš matau Lietuvoje, susijęs su ta tolerancija, kad mes tokie nei karšti, nei šalti, mes esam tokie per vidurį. Mes nei prieš blogį labai kovojam, truputį pakritikuojam taip iš saugios vietos, ant politikų pavarom, ant dvasininkų galim pavaryti, ant kaimyno galim taip pavaryti, pasidergti, bet liekam taip savy gyventi, savo ratelį. Ir savo nuodėmių nematom, savo kažkokių trūkumų net nematom. Ir mūsų nuodėmės tokios nedidelės ir atleidimas toks reikalingas, labai nedidelis. Suprantat, apie ką kalbu? Kad kai nedaug nusidedi, nedaug reikia ten prašyti, kad tau atleistų. Krikščioniška bendruomenė, kurioje emocijos tokios yra, didelis liudesys dėl nuodėmės, veda į tokį, wow, man žiauriai gėda. Man labai gėda dėl to, ką aš padariau. Dieve, aš noriu atsiprašyti. Ir kai mum yra atleidžiama ir mes suvokiam tą savo gylį tos nuodėmės, ir ar tai būtų ašaros, ar nebūtų ašaros, bet savo suvokiamės sugėdimą tą, kokie mes savanaudžiai, kokie mes egoistai. Žinot, koks rezultatas yra, kai Dievas mum atleidžiamės taip į brazilišką geną tokį pereinam. Ir toks džiaugsmas ateina. Taip, wow, gera būti prieš Dievą ir tada gera šokti. Tu galvoji, Kristau, tu man tiek daug atleidai ir jeigu tu, tas, kuris teisi pasaulį, gyvuosius ir mirusius, šiandien man atleidai, tai aš galiu pašokti. Man yra gera. Kristau, ne dėl savo darbų, ne dėl to, kad aš pasistengiau būti geras. Aš tiesiog pripažįstu, kad esu sugedęs ir neturiu vilties. Niekame kitame, tik tavyje. Čia yra malonė. Ir tada atsistoju ir sakau, aš neturiu ko pasigirti. Neturiu nieko, ką galėčiau pasakyti. Va, aš šventas esu. Va, aš geras. Aš galiu pasakyti, man buvo daug atleista. Aš esu didelis nusidėjėlis. Mano nuodėmių sąrašą, jeigu ištrauktum, jis būtų ilgas. Ir kuo ilgiau gyvensi, jis vis ilgėja, jis vis daugiau ten prisirašo. Bet kai aš tą pripažįstu, aš ateinu į šitą vietą ir patiriu didelį džiaugsmą. Kam daug dovanota, tas daug myli. Taigi, kas mūsų stabdo? Labai dažnai gėda. Gėda. Yra gėda. Yra gėda pripažinti. Yra gėda išpažinti nuodėmę. Ir kai mes bėgam nuo tos gėdos, mes taip liekam per viduriuką tokie nelabai blogi tokie. Visi žiūri, sako, koks jis geras. Bet nemato štai va šitos vietos, tos tamsos.
O gėda krikščioniui nėra blogas dalykas, kai kalbam apie nuodėmę. Kristus ėjo išrengtas, pusnogis, nukryžiuotas buvo. Jam spjaudė į veidą kai kurie ir jis patyrė didelį gėdą. Jeigu šiais laikais mes tiek pusnogių žmonių matom, kartais į gatvę šiandien pusnogiai vaikšto, tai tais laikais žmonės labai prisidengę būdavo. Aš kalbu vien kultūriškai. Ten vyrui parodyti, pavyzdžiui, koją savo, ten kelius iki čia būdavo gėda. Jie turėjo rūbus tokius su šortais nevaikščiai. Ypač su tokiais šortais. Kai Kristus kabėjo ant kryžiaus, jis patyrė didelę gėdą. Jis patyrė gėdą, nes buvo šventas. Ir mes niekada gal nesuvoksim, čia tik Dievo dvasia gali parodyti mums. Kartais mums akis truputį praveriamos ir mes suvokiam, kokią didelę gėdą už mus Kristus atkentėjo. Kad kai tau šiandien reikia išpažinti artimam, kad tu prieš jį kalbėjai, kad tu kažką blogo jam pasakėjai, tai neprilyksta tai gėdai, kurią Kristus kurią jis patyrė. Kelias savaitės mastau apie tai, ką norėčiau, kad mes padarytumėm bažnyčiai. Ir šiandien aš norėčiau, kad mes tai padarytumėm. Jeigu čia salėje sėdi žmogus, kuris turi kažką prieš tave, aš norėčiau, kad tu to žmogaus atsiprašytum. Jeigu tu nusidėjai prieš tą žmogų ir tas žmogus yra čia salėje, aš norėčiau, kad tu tai išpažintum jam. Mes padarysim tai tvarkingai. Mes visi atsistosim prieš komuniją, ne dabar, bet neužilgo. Ir pakviesim Dievą, kad jis mums parodytų, kad jis įtikintų. Bet mums kaip bendruomenė, jeigu čia yra žmogus, prieš kurį tu esi kalbėjęs ir tu nori jo atsiprašyti, tau reiktų tai padaryti. Aš viliuosi, kad tu turėsi drąsos tai padaryti. Aš viliuosi, kad tu turėsi drąsos Dievo akivaizdoje pripažinti tai. Kažkam tu gal parodė nepagarbą, kažką apkalbėjai. Dievui tai yra labai šventa. Jėzus pasakė, kalbėdamas net apie auką, Mato 5 skyriui. Todėl jei neši dovaną prie aukuro ir ten prisimeni, jog tavo brolis turi šitą prieš tave, palik savo dovaną ten prie aukuro, eik pirmiau susitaikyti su savo broliu ir tik tada sugrįžęs aukok savo dovaną. Štai kaip Kristus žiūri į tave ir mane. Kai mes ateinam jį garbinti ir Kristus mato, kad mes esam nusidėję ir neišpažinę, tai ta auka jam nėra tokia brangi. Kai mes ateinam ir atnešam, bet mūsų lūpose dar melas tebėra. Ir jis nori, kad mes susitaikytume. Kas iš jūsų esat svečiai, atėjot į bendruomenę, supraskit, kad čia yra šeima. Kas esat tikintis, mes esam namiškiai. Čia yra mūsų šeima, mes kitos neturim. Aš kitos neturiu. Tikinčių yra daugiau, bet čia yra mano šeima, vietinė bažnyčia, bendruomenė. Ir norisi gyventi taikoje ir šventume. Ir kai mes einam prie komunijos, dalintis Kristaus gyvenimu ir priimti jį į save, tai mes turim būti taikoje. Ir aš norėčiau, kad mes tai padarytume. Aš paprašysiu visų dabar atsistoti. Pakviesiu šlovintojus ant scenos. Du dalykai gali čia įvykti. Viena, tai yra
žmogus, prieš kurį tu esi nusidėjęs, kurį galbūt apkalbėjai ar neteisingai prieš jį pasielgiai, tai tau reiktų nueiti ir jo atsiprašyti ir paprašyti, kad jis tau atleistų. O kitas yra, jeigu to žmogaus ten yra, arba tu turi nuodėmę, kuri vis kartojasi, kad tu ją irgi išpažintum. Aš paprašysiu vyresniųjų ten šone atsistoti prie stalo. Bet mes esam nusidėjėliai, nusidėjėlių bendruomeniai, kurių viltis yra Kristus. Todėl ten nebūna gėda joks stabdis. Ten nebūna gėda tai, kas laikys tave nuo atleidimo džiaugsmų. O atleidimas įvyksta taip, kai mes išpažįstame jam, mes pasitikime jo pažadu, kad kiekvienas, kuris išpažins nuodėmę, kai mes išpažinsim, kaip ir skaitėm, vieni kitiems savo nuodėmes, Viešpats Dievas mum atleis ir jeigu kuris serga, bus pagydytas. Paulius suvokdamas, kaip tai rimtai yra prieš komuniją, sako, ištirkit save, nes kai kurie neištyrė savęs, būdami nuodėmiai, nuėjot prie komunijos stalo. Jeigu tu gyveni nuodėmiai, jos esi neišpažinęs, neatsižadėjęs, nedalyvau komunijoje. Nes sako, kai kurie iš jūsų net mirė, susilaukė tokio Dievo teisumo, tai Dievas yra teisingas. Bet kaip Kristus nori atleisti? Jo auka ant kryžiaus buvo tam, kad mes patirtume džiaugsmą. Jis kentėjo, kad mes patirtume atleidimo džiaugsmą, jo priėmimo džiaugsmą. Ir to nereikia kažkaip per daug čia sudvasinti, bet kai tu tai padarysi, kai tai bus tikra, tu patirsi atleidimo džiaugsmą. Kai kuriem iš jūsų reikia tiesiog išpažinti garsiai nuodėmes. Ir tai padarysit, galėsit čia šone, prie to stalo. Po to mes visi paimsim taurę, duoną ir visi kartu sudalyvausim komunijai. Čia bus giesmė, bet šiaip mes neskubam. Čia turbūt pagrindinis laikas, kam mes čia esam susirinkę. Tu esi netikintis, tai tiesiog pastovėk, pabūk, paklausy giesmės. Bet kai kuriem iš mūsų reikia tai padaryti. Taigi, Viešpatie, ištirk mus ir te būna šis laikas bendruomeniai, apvalimo laikas. Kristau, tu esi mūsų viltis. Kai mes mylim vienas kitą, kiti gali pamatyti, kad mes esam tavo mokiniai. Nenorim jokio spektaklio čia, bet norim tikro tavo išlaisvinimo, apvalimo, tikro susitaikymo. Tai yra tikroji tarnystė bažnyčioje. Tai padaro mus kitokiais, nei buvome. Ir Kristau norim ir su ta gėda susitapatinti. Patirti tai, ką tu patyrė ant kryžiaus. Tik šį kartą mes už savo nuodėmes, už tai, ką mes padarėm ne taip. Norim išpažinti tau Viešpatie savo nuodėmes ir savo kaltes. Šventoji dvasia prabilk, šventoji dvasia gydyk, šventoji dvasia vesk, kad mes patirtume tą nuostabų tavo apvalymą. To mes prašom. Jėzaus Kristaus vardu. Amen.